regis veiki draugai. Ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio tiesioginė bei perkeltinė prasme, išlaidelės tiem, kurie turi galvą, į savo galvą naudoja pagal tiesioginę paskirtį. Tai yra galvoja. Taigi, šiandien vėl ko gero atliksiu oficiozų darbą padarysiu. Nes apie Kinijos komunistų partijos 20-ąjį suvažiavimą, kur draugas Si perrinktas trečią kartą, ir tai pakeitė ilgametę tradiciją ir dabar jau keičia ir pačią šalies konstituciją. Liktai mūsų oficiozai paskelbė, bet kažkaip labai jau labai paviršutiniškai, sakykim taip. Kas įvyko? Be to, kad draugas Si yra išrinktas, iš partijos politbiuro pašalinti net iš karto 4 nariai. Tame tarpe ir ministras pirmininkas, vyriausybės vicepirmininkas. Beje, jeigu taip jau pasižiūrėt, tai jau išeinantis premjeras Li Keicianas buvo laikomas vienu iš kandidatų pakeisti Si, jei 2 kadencijų tradicija nebūtų pažeista. Ir ministro pirmininku jis be kito ko buvo nuo 2013 metų. Taip pat Kinijoje yra dar viena nerašyta taisyklė, tai yra balansas tarp Pekino ir Šanchajaus politinių grupių. Taip sąlyginai jas pavadinkim Pekino ir Šanchajaus, kur Pekino grupė tai visą laiką buvo politinė, ten politinių, kultūrinių prado buvo grupė, o Šanchajaus vis dėlto ekonominė. Ir Si įvykdė labai tą balanso reikalavimą labai savotiškai. Numeris 2 Kinijoje tapo Le Chen, kuris labai staigiai buvo keliamas. Nuo 2017 yra Šanchajaus partinė galva. Tačiau niekuomet jis nebuvo laikomas favoritu. Ypač tiesą sakant po pavasarinio karantino, kuomet tai labai gerai smogė būtent per ekonomiką, o Šanchajus tai yra ekonominiai Kinijos vartai pirmiausiai. Ir tuomet dabartinis jau būsimas premjeras nuo dabartinių išeinančių sulaukė kritikos ir buvo nepritarimas visai tai veiklai ir net vat, premjeras, vat, tas vat, išmestas išeinantis, net surengė milžinišką pasitarimą, kažkur apie 100 000 žmonių konsultacijose dalyvavo, kaip tai prašoma, pasitarimą, ką vis dėlto daryti. Bet gudrumo situacijoje yra toksai, kad Si pastatydamas Li Chen visiškai tokia prasta padėtis, su to karantino tai buvo prasta padėtis, jis patikrino jo lojalumą. Ir gavo aiškę žinę, kad tas žmogus yra visiškai jam lojalus. Ir būdamas vyriausybės galva dabar, jis be abejo vykdys būtent politinės tos Si grupuotės, būtent vykdys reikalavimus. Taigi, trumpai tariant, pasaulyje daug kas pradėjo iš tikrųjų net ir garsiai skelbti, kad Kinija keliauja į naują maoizmą. Dar viršaus tiesa primena dar Kinijos nesenus teiginius, kad Kinija pasiruošusi spręsti jėga Taivanio klausimą. Tai va. Nors iš tikro visas pareiškimas skambėjo, kad pirmiausiai kalba buvo apie taikų sprendimą, tačiau jei Taivanas paskelbtų nepriklausomybę, arba jam tai padėtų padaryti užsienio jėgos, tai tada Kinija neatmeta galimybės naudoti karinę jėgą. Tačiau Kinija keliauja akivaizdžiai prie Si absoliučios valdžios, net ir galbūt su perspektyva Si valdžios iki gyvos galvos, tačiau tikrai ne prie maoizmo. Jeigu prisiminsim 20-o būtent suvažiavimo dokumentus ir jos lydinčius dokumentus, aš turėjau, nežinau, malonumą, nemalonumą, pareigą, daug ką iš tikrųjų perskaityti originale, kiek buvo skelbiama. Vat, originale, aš, tai nereiškia, kad aš kinų kalbą moku, bet kinų, ta pati agentūra Sinhua labai paslaugiai verčia net ir ilgiausius, nuobodžiausius dokumentus, bent į kelias kalbas, kurios jau yra suprantamos. Vat. Ir aptiksim, bet tarp kitko, tarp tų pareiškimų, jų gausos, tokiai biurokratiniai, aišku, tokia vat, vakar pasakyta Si tokia mintį. Taip kaip Kinija negali
vystytis izoliuota nuo pasaulio, pasaulį irgi būtina Kinija savo vystymus. Tai yra apie jokią saviizoliaciją, korealizaciją, kaip kai kas galėjo pagalvoti, ne, jokios kalbos nėra. Ir įvairiais tokiais lygiais buvo tas message'as nuolatos skelbiamas. Nieko tame nėra stebėtino. Pirmas dalykas, tai aišku, Kinijos ekonomikos padėtis, kuri yra dabar. Paskutiniais duomenimis, nuo Liepos, tai yra Liepos rugsėjo mėnesiais, palyginus su praeitais metais, gamybos apimtis šalyje padidėjo beveik 4%, tai yra 3,9%. Palygintus su praeitais metais. Tai iš tikrųjų geriau, negu prognozavo vakarų analitikai, nes jie manė, kad vis dėlto net ir neperžengs 3% ribos, tačiau iš tikrųjų tai yra blogiau, negu norėjo patys Kinai. Antroji priežastis, tai yra nerimas Kinijos partinio elito, kur ženkli dalis tai komunistai, milijonieriai, va taip, net ir milijardieriai. Ir tegul jūs tai tikrai nestebina, nes taip atrodo būtent tas garsusis Kinijos principas viena šalis dvi sistemos. Ir nerimo priežastis yra pagrindinės dvi, tai yra, aišku, natūraliai nuostoliai dėl ekonomikos lėtėjimo, o vat štai antroji priežastis, tai kinų komunistam, milijonieriam, milijardieriam, komunistų, vat būtent partijos toks gretinėlės, valdžios, yra akivaizdus pavyzdys, tai yra Rusijos oligarchų, kurie labai skaudžiai nudegė dėl savo būtent vadovo, turimeni Putiną, veiksmų, kuris pasibaigė konfliktų su vakarais ir dar nepasibaigė, nes tas konfliktas dar net ir gilėja. Kuo tai baigėsi būtent ekonominė malytų šalies, ir dar tiesa nesibaigė, mes puikiai matome. Taigi, jokios būtent komunistinės, maoistinės ekonomikos atkūrimo bent jau kol kas nenusimato. Ir tiesą sakant, geležinės uždangos irgi. Kinai jau yra išsiuntę eilinį pareiškimą skirtą Europos Sąjungai, kur priminė, kad kinų specifika yra tokia, kad jie nevalia kištis, tačiau dėl ekonominių ryšių, tai gyvenkime gerbiamieji draugiškai. Europos Sąjunga dabar bando pereiti prie tokio vieningo galbūt požiūrio ir neužilgo važiuos toksai mums puikiai žinomas kancleris Šolcas su tokia misija pirmiausiai suprasti, kaip toliau draugaut su, kaip aš minėjau, galbūt iki gyvos galvos jau vadovausiančių SI, bet to Vokietijoje milžiniškas investicijos projektas, tai yra Hamburgo uosto projektas, kur būtų įleidžiamas būtent kinų kapitalas, yra vystumas, nepaisant visos kritikos. Vat, Vokietijos automobilių pramonė ir taip toliau. Vat, ir vat, įdomus akcentas, tai yra užvakar straipsnis politikau, kur nupasakoja, kurie valstybių vadovai Europos Sąjungos kaip reaguoja į Kiniją, nu tai aišku, Baltijos šalių yra viena pozicija, ten Niderlandų kita, Vokietijos pozicija be abejo trečia. Tačiau iš medžiagos spręst, kad net ir Vengrijos vadovas Orbanas, ministras pirmininkas, vat, irgi mano, kad Europos derybose su Kinija reikia laikytis daug tokios savarankiškesnės Europai politikos, kas čia yra iš tikrųjų per dyvai. Ogi suvažiavimo pradžioje buvo dar vienas SI pareiškimas, kuriame tarp kitko nuskambėjo tokiam visoj masiai tos tokiai oficialios demagogijos, net galima tai pasakyti. Ir nuskambėjo įdomus dalykas ir kalbant apie pasaulio saugumą ateitį, buvo panaudotas įdomus teiginys, kad pasaulis nėra vieno polio, o jis yra bipolis. Pabrėžiu, ne daugia polis, o bipolis. Kaip manote, kasgi tas antrasis numanomas polis? Ir kur dingo kiti poliai, apie kurios dažnai buvo kalbama? Manau, skirtumą tarp tų dviejų žodžių bipolis ir daugiapolis, kam reikia, suprato labai greitai. Aš peržvelgiu tarp kitko Rusijos oficiozus irgi. Ir visai neseniai liaupsino Kinija kaip sąjungininką.
Dabar labai taip šikščiai kalbėjo, nušvietė tą 20-tą suvažiavimą ir kol kas jokių džiaugsmingų gaidelių aš ten tikrai neaptikau. Ir ko gero mes visi puikiai suprantame, kodėl čia taip atsitiko. Taigi, bendrai rezumuojant, turime štai ką. Kinija aiškiai taikosi į supervalstybės statusą. Tai yra visiškai akivaizdu. Savo vidinę tą viena šalis dvi sistemos modelį visai ne nieko prieš perkelti į tokį modelį vienas pasaulis dvi sistemos, panašiai kaip buvo vakarų ir tarybinio bloko laikais, be abejo, jei tam jau reikia kariuomenės, supervalstybė reikia kariuomenės, irgi pareiškimų buvo, kad Kinijos kariuomenė, vėlgi atsižvelgiant į Kinijos specifiką, man labai patinka o tas dalykas, ką beje pasakytų, atsižvelgiant į Kinijos specifiką, bus stiprinama. Bet tačiau kol kas ne vieno pareiškimo išskyrus, kad jeigu Taivanis, jeigu ten Taivaniui padės ir jeigu pats Taivanis norės galutinai nutraukti santykius su Kinija, tai neatmetama galimybė panaudoti kariuomenę, kitų pareiškimų kol kas nėra ir imperinės ambicijos lygtai dar nematomas. Kaip ir beje priešpriešas su vakarais. Jeigu mes prisimenam, kaip Putinas aiškiai jau buvo parodęs, tai yra 2007 metų Müncheno kalboje, nu aišku, labai simboliškas pasirinkimas tokiai kalbai, nieko nepasakysi. Tuomet jis aiškiai jau paskelbė apie savo ambicijas, tai yra savo ir Rusijos ambicijas, vat, ir dėl ypatingo savo ypatingos misijos, ypatingos statuso, ir jau 2008 metais ėmė tai realizuoti, pavyzdžiui, Gruzijos karo metu. Iš Kinijos mes šitų dalykų negirdim, kaip tik girdim tokius pareiškimus ekonominiai vėlgi, sakykime, srityje, tai vaikai gyvenkime draugiškai. Beje, labai įdomu stebėti, kaip skiriasi versija agentūros valstybinės Sinhua, skiriasi versija kiniška ir versija, pavyzdžiui, skirta rusakalbė auditorijai. Kiniškai ir angliakalbė auditorijai yra kalbama, ypač angliakalbė yra kalbama apie ekonominius, apie atveriamas duris, tarp kitko atvirų durų politiką, kaip prioritetas irgi paskelbta Rusijoje, vis dėlto šito, rusiškoje versijoje šito vis dėlto mažiau. Taigi, gerbiamieji, aš labai siūlau neįnykti iš paskos kai kuriem rūporam, nekartot tokio dalyko, kad dabar jau si išrinkimas, tai yra pasaulinio masto, nežinau, vakarams katastrofa, pasaulinio masto supras katastrofa. Ne. Ne kinų, sakykime, pasaulė žiūrai, tai yra staigus judesiai. Kinai moka dirbti ilgai ir užtikrintai. Todėl dabar kol kas stebėkim dabar jau ne žodžius, o veiksmus, ir manau, kad jau pavasarį mes labai aiškiai matysime, kur Kinija iš tikro keliauja. Taigi, ačiū, kad žiūrėjot, jeigu patiko like, jeigu pasidalint galit, pasidalinkit, ir iki kito karto. Iki!